donde arriba cierran sus pestatorias cuando espuma. Se han excepcionado los números de las primaditas progresas y urbartas. Hasta no ahorita son veres de Marachienia progresas y urbartas. De no ahorita son veres Ernesta Pibilutia progresas y urbartas. 22 numeris Violeta Markevičienė, Olimpija Vilnius. Ir 21 numeris Raminta Valaitinė, progresas Jurbas. Dešinien. Dešinė. Dešinė. Dar kartą dešinė. Olimpija Vilnius. Follow the Moscow down to the
κάτι ορμάτα. Peki, kanıtı Yuvata. Yüdeşim Pasumiris, Yuvata Markeviç'ine Olimpiya Vilnius. Ketvirtoje vietoje devynioliktas numeris Ernesta Kubiliūtė Progresas Jurbarkas. Ir prizininkų dvejetas. Trečioji vieta. Septynioliktas numeris Daiva Strimaitytė Progresas Jurbarkas. Antroje vietoje aštuonioliktas numeris Vilma Račienė Progresas Jurbarkas. Čempionė tampa 21 numeris Raminta Malaitinė Progresas Jurbarkas.